Į Veronos miestą atvyksta garsusis Milano klubas. Prieš sezoną ambicingus tikslus puoselėja trenerio Vincenzo Montelos auklėtiniai, kol kas rikiuojasi tik turnyro lentelės viduryje. Svečiai turi neblogas galimybes papildyti savo taškų kraitinės, Kievo klubas jau daugiau nei dešimtmetį negali veikti Milano. Kaip šį kartą susiklostys turnyro lentelės kaimynų susitikimas, sužinosime stebėdami rungtynes iš Veronos. Jau trečiadienį 21:45 Kievas prieš Milaną tiesiogiai, tik per Sport 1 ir Sport 1 HD.